Sveiki! Nemokamą parkingą rasit neprivažiavę festivalio teritorijos. Čia yra kasa, kur mes jūs pasitiksime ir apibilietuosime. Dar 2 parkingai yra festivalio viduje. Vienas paprastas, kur tiesiog parkuojat automobilį, o kitas VIP, kur savo palapinę statot šalia savo automobilio. Kilkim žaibų festivalyje garso kokybė yra aukščiausia vertybė. Čia, šalia Antano Smetonos dvaro, stovės Pikuolio scena. Nors ji yra mūsų mažesnioji, tačiau tikrai ne ką mažiau galinga negu Perkūno scena. Kiekvienais metais Kilkim žaibų festivalis yra uždaromas būtent Pikuolio scenoje, tad lauksime čia jūsų. Šis ąžuolynas skirtas senovės amatų ir viduramžių kovos demonstravimui. Čia stovės kovos ratas, kuriame kausis dėl stipriausio kario vardo. Užsukite pasižiūrėti. Neužilgo jūs čia pasitiks didžioji Perkūno scena ir galingiausia muzikinė programa Žaibų istorijai, kurioje skambės ir sunkiausi metalo garsai, viduramžių muzika ir folkloras. Sveiki draugai, bičiuliai, bendraminčiai. Artėja 25. festivalis Kilkim žaibu ir tai bus jubiliejus, galingiausias iš visų lig šiol buvusių. Mes dirbome visus metus, kad jisai įvyktų. Sudėjom patirtį, jėgas ir jisai artėja nenumaldomai tikrai galingas. Kviečiu visus prisijungti šitą galingą Perkūno šventę. Mes renkamės čia. Iki susitikimo.